Nuotolinė asmeninių finansų konferencija Mano investicija. Lapkričio 15, 16, 17 dienomis. Nemokamai portale Delfi. Pagrindinis partneris Swedbank. Labas vakaras. Po to, kai Delfi pirmasis publikavo interviu su buvusiu viešojo saugumo tarnybos vadu generolu Ričardu Pociumi apie tai, kokiomis sąlygomis jiems teko pastraukti iš darbo, tik šiandien vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė surengė spaudos konferenciją, kurioje paaiškino savo įvykių versiją. Trumpai tariant, generolas tvirtina, kad sulaukęs ministrės pažeminimų ir grasinimų, o ministrė jį kaltina melu ir pareigų netlikimu. Mūsų studijoje opozicinės socialdemokratų frakcijos Seime seniūnas Gintautas Paluckas. Opozicija jau rengėsi ministrės interpeliacijai ir planuoja parlamentinį tyrimą dėl situacijos. Ar jūs patį įtikino šiandienos ministrės argumentai, kas vyksta ir kas įvyko? Opozicija pirmiausia, matyt, ruošiasi parlamentinio tyrimo komisijos formavimui, nes tai yra pirminis tikslas įsiaiškinti vis tik tai ne tik asmeninius santykius tarp ministro ir generolo. Ar jūs manote, čia asmeniniai santykiai? Tai yra dalis, taip, dalis istorijos ir tikrai yra asmeniniai. Čia yra būtina atskirti tas dvi istorijas. Vienas yra darbo santykiai ir asmeniškumai, kurie tikrai susiformavo būtent toje darbo santykių, na, sakykime, trintyje. Ir kitas dalykas tai yra situacija vidaus reikalų sistemoje, tiek policijos departamente, tiek viešų saugumo tarnyboje. Tai štai, kalbant apie tuos darbo santykius, pavaldumo santykius, tikrai akivaizdu, jog yra įvairių ir tam tikrų politinio spaudimo, arba, sakykime, tam tikro mobingo ar persikėjimo epizodo, na, tai mes galime daryti išvados jau iš pirminių, na, mums prieinamos informacijos šaltinių. Taip, pono Pociaus interviu, Delfi, kuris pakankamai išsamei papasako. Jis gana išsamei papasako ir tai, na, atleiskit, bet tai yra tipiškas veikimas, mėginant išstumti asmenį iš pareigų. Ar jis to nusipelnė ar ne, čia yra kitas klausimas. Tai štai, kalbant apie tuos darbo santykius, tikrai generolas turėjo pilną teisę tos teisybės ieškoti ir teisme, bet jis pasirinko matyti dėl socialinių garantijų, matyti statutinės pensijos išėjimą iš darbo. Tai čia yra viena istorijos dalis. Bet kita yra kur kas rimtesnė ir valstybės mastu svarbesnė, tai yra kaip yra šalyje valdomos specialiosios pajėgos, nes viešo saugumo tarnyba yra specialiosios pajėgos. Ir jeigu jas galima pasiųsti kažkur žodiniu pavedimu ar telefono skambučiu, na mes turime labai rimtų problemų. Čia jūs turite menį, kur kalba eina apie riaušės prie Seimo, kai buvęs VST vadas tvirtina, kad taip ir nesulaukęs raštiško pavedimo, ką jam daryti, ir buvo tik tai žodiniai įsakymai, kur neaišku, kaip viskas vyko. Jūsų akimis, ką parodytų parlamentinis tyrimas čia? Parlamentinis tyrimas iš esmės jis pakviestų žmonės, tuos atsakingus pareigūnus, tarnautojus, visus susijusius su šia istorija, liudyti. Parlamentinė tyrimo komisija yra ypatinga tuo, jog pakviestas žmogus negali neteiti, atsisakyti ir lygiai taip pat negali meluoti ar duoti kažkokius tai kitokius, na sakykime, samprotavimus ar nutolusius nuo tikrovės liudijimus. Nes tai užtrauktų atsakomybę, ar tai tarnybinė drausminė, ar tai netgi, sakykime, jeigu tai yra politikas, iki apkaltos. Tai štai čia surinkus visą šią informaciją, dalis gali būti vieša, dalis gali būti ir viešai neskleidžiama, nes tai yra vis tik statutinė organizacija, būtų galima daryti išvadas. Ar tai yra kažkoks netinkamas politinis veikimas ir politinė atsakomybė ministrės? Vienas dalykas. Antras dalykas, galbūt tai yra nesklandus ar trūkstamas teisinis reguliavimas. Vadinasi, reikia teisėkuros kažkokių tai iniciatyvų. Tai be parlamentinio tyrimo šiandien pasakyti, ar visi šios istorijos dalyviai yra teisūs ar neteisūs, na, yra pakankamai neatsakinga ir sunku. Bet socialdemokratai jau dabar kelia klausimus dėl ministrės kompetencijos, tiesą sakant, nes jūs parengėte klausimynus jau skirtingoms institucijoms ir jūs patys dvejojate dėl ministrės kompetencijos, tai tiesa? Ne, tai mes tuo abejonių tikrai turim ir tikrai neslepiam. Tai, kaip ir minėjau, situacija vidaus reikalų sistemoje kelia, na, pagrįsta nerima ne tik socialdemokratams, bet ir kitoms opozicinėms frakcijoms. Tikiu, kad ir patys kolegos konservatoriai turėtų būti sunerimę, kai mes akivaizdžiai matome, jog policijos departamento policijos pajėgos yra nesukomplektuotos. Policininkų rengimas yra sutrikęs. Viešojo saugumo tarnyba taip pat turi profesinę sąjungą ir kelia klausimus dėl aprūpinimo ir dėl santykio, tiek dėl vadovybės, tiek dėl bendradarbiavimo su kitomis teisėsaugos institucijomis. Tai šitie klausimai, na, jie yra degantis, į juos ministrė taip pat turi atsakyti. Ar, na, sakykime, natūraliu būdu Seime iš tribūnos, ar per parlamentinio tyrimo komisiją, kuri, aš tikiuosi, bus suformuota. O ką jūs pats darytumėt, būdamas ministrės vietoje? Ministrės vietoje, pirmiausia, mano galva, reikėjo labai aiškiai ir nedviprasmiškai situaciją paaiškinti ir atskleisti dar birželio mėnesį, kai skyrė pirmuosius papeikimus vyriausybės nutarimu
generolui Pociui. Jau tada buvo didžioji dalis visuomenės nustebusi, kodėl, iš kur ir kaip tikrai svarbiam ir svarbios įstaigos vadovui yra skiriamas papeikimas. Jau tada buvo nutilėta, buvo paimta pertrauka kažkokia neaiški visą vasarą ir štai dabar turim kulminaciją, kai viskas sprogo su įvairiomis detalėmis ir kaltinimais. Tai iš esmės jūs būtumėt tiesiog anksčiau komunikavęs kitų ministrės, tarkime, klaidų, tarkime, riaušių dieną, neišvelgėte? Tai aš dėl šios priežasties aš ir sakau, reikia labai atsargiai vertinti visų ir visus veiksmus, tam, kad mes neturėtume situacijos, kai politikai gali siuntinėti specialiasias pajėgas žodiniais pavedimais, nei forminiai jų savo įsakymais, nes tai užtraukia galų gale ir atsakomybę. Jeigu šiandien mes matome sužalotus policininkus, ar jie būtų sužaloti, jeigu būtų taikomas, sakykime, kitoks riaušių valdymo planas? Nes skandinaviškas savo planas Vėtra, tarkime, apie kurį vėlgi, kai mes kalbame apie kažkokį planą, kai kurie teisėsaugos pareigūnai aiškina, kad tai nėra planas, tai yra praktika. Kas tai yra praktika? Na, tam tikra kultūra, kaip reikėtų elgtis, viskas varkoj. Bet šiuo atveju mes matome nukentėjusius pareigūnus, todėl kad jie buvo nepasiruošę, neparuošti, tai neturėjo specialių priemonių. Tai buvo taip pat apstumdami, tai buvo pirmas toks mitingas per šiuolaikinę mūsų žurnalistikos istoriją, kur žurnalistų tiek daug nukentėjo. Iš tiesų, su šia situacija, kodėl taip nutiko, kas atsakingas, reikėtų išsiaiškinti, nes priminsiu, kai kurie pareigūnai ir šiandien sako, jog informacija apie tai, jog gali kilti riaušės arba joms buvo ruošiamasi, jie turėjo jau 2 savaitės iki paties įvykio. Tuo tarpu policijos departamento atstovai šiandien ar ministrė sako, tokios informacijos nebuvo. Na tai palaukit, tai kur ir kokia informacija vaikšto, kokiais kanalais yra skleidžiama, kas turi teisę su ja susipažinti ir kokią pareigą veikti turėdamas tokią informaciją. Todėl čia vėlgi sakau, išskirti turime tas 2 istorijas. Vieną darbo santykių ir susiformavusios asmeniškumų, o kitą būtent specpajėgų ir institucijų bendradarbiavimo ir valdymo klausimus. Na, iš tiesų, įtampų tarp valdančių ir opozicijos nėra tik tai šito klausimu. Ir opozicijoje netgi buvo kilusi idėja nebeinterpeliuoti atskirų ministrų, kas buvo Seime įvykę, bet tiesiog siekti nepasitikėjimo visą vyriausybę. Jūs, tiesą sakant, esate to skeptikas. Kodėl? Da, dėl paprastos priežasties. Nes nenorite eiti valdžią. Žiūrėkit, tos interpeliacijos, kurias mes organizavom, turėjo vieną labai teigiamą, rezultatą. Žmonės išgirdo, ką ministrai mano, kodėl teikia kažkokius siūlymus, ir tai įvyko tik todėl, kad mes suformulavom klausimus interpeliacijos rėmuose, juos uždavėm ir iš tribūnos ministras atsakė. Tuo tarpu nepasitikėjimo reiškimas visai vyriausybei reiškia abstraktų kaltinimą, neveiklumu, prastais rezultatais ir slapto balsavimą. Tai yra iš esmės visuomenė, kai yra klausimas konkretus ministras ir gaunami atsakymai, sužino daugiau nei kaltinant visą vyriausybės abstrakčiai. Rezultatas dėja yra toks pat, nes valdančioji dauguma kietai susispaudę laikosi, vieni kitus gina ir nepaisant to, kad, privačiuose pokalbiuose pripažįsta, jog kai kurie ministrai nėra savo vietose. Tikrai nėra. Ir juos reikia dangstyti, pridengti, jiems padėti vis tiek tam, kad nebūtų paleistas kraujas į vandenį, kad nesuplauktų opozicijos ir kleididėjai ir nesugraužtų visos vyriausybės, kiekvienas yra ginamas betodariškai. Na, sutikite, kad opozicijos tie rykliai nėra tokiais aštriais dantimis šiuo metu. Turbūt sutinkate, kad opozicija, net opozicijos lyderio nėra išsirinkusi, tai dar taip ryklius nepanašus, ne? Na, iš tiesų, čia reikia pripažinti, kad pirmi metai buvo apsitrinimo metai, bet štai antri metai mes vis daugiau randame bendro veikimo, sakykime, kažkokių tai turinio klausimų. Tai pabaigai apsitrinsite iki galo. Na, kiekviena tiek opozicinė frakcija arba, kiekvienas politikas mėgina surasti pirmiausia, už ką kovoti. Tai yra, turinys kažkoks turi būti. Dabar mes buvom kaltinami opoziciją, kad štai neturime opozicijos lyderio. Vardan ko, kam jis mums reikalingas, jeigu mes neturim kažkokios darbotvarkės. Tai ta darbotvarkė, jinai po truputį formuojasi. Socdemai įneša savo kažkokią klausimų dalį, kiti įneša, žiūrim, žiūrėkit, mes jau turim kelis klausimus bendrus. Pamėginkim juos pramušti. Kurie dabar esminiai jūsų akimis klausimai? Na, tai yra socioekonominiai ir energetinės krizės įveikimo. Tai yra tiek mažesnis PVM mokestis tiek elektros energijai, tiek kietam kūrui, tiek dujoms, nes priminsiu, jog praėjusiais metais mums dar teko vyriausybė stipriai įtikinėti, jog rinka šitų klausimų nebeišspręs. Aišku, po to prasidėjo karas ir iš esmės jau ir rinkos pasiūto, ir vyriausybė suprato, kad kompensacijos yra reikalingos. Na, kalbant apie, žmonių pajamų didinimą, antrą kartą per 1,5 metų registruoju su frakcija neapmokestinio pajamų dydžio sulyginimą su minimalia alga, kas leistų padidinti pajamas ir veikti energetinę krizę. Tai tokių klausimų arba, pasiūlymų opozicija turi labai daug, bet
Na, bet šiandien komitete nepritarta jūsų šitam pasiūlymu dar sikiai ir nepanašu, kad jis bus kada nors jam šiai kadencijai bus pritarta. Kada nors, aš tikiu, bus kadencijoje. Pritarta. Šioje kadencijoje aš nesu už tai atsakingas, aš negaliu to pasakyti, bet kad tai reikia padaryti dėl įvairių priežasčių sutinka daugelis. Na, jeigu paklausime to paties biudžeto ir finansų komiteto pirmininko, kolegos Majausko, jis taip pat sutiktų, kad ilgesnėje perspektyvoje tai padaryti reikia, kada biudžetas tai leis, nežinome, bet mes pateikėme ir finansavimo šaltinį. Man jūs dar įdomią vieną mintį pasakėte, kad neoficialiuose pokalbiuose valdantieji įvardė ministrus, kurie dirba prasčiausiai. Tai ką jie įvardė? Na, jie yra neoficialūs tie pokalbiai ir koridoriuose. Aš neprašau pasakyti, kas tai sako, kuriuos vardė. Na, aš tikrai nenoriu tų pavardžių minėti ir atskleisti, nes tai yra na, to tarpusavio pasitikėjimo, tarp pozicijos Gerai, ir opozicijos, tai jo ir jo yra, atstovė. Bet jo yra labai nedaug. Aš galiu pasakyti kas? Savo, taip, aš taip. Galiu pasakyti savo, na, sakykime, nuomonę arba matymą, kurie ministrai labai silpnai tvarkosi su savo pareigomis. Tai pirmiausia, ponas Dulkys, kuris turėjo interpeliaciją, bet dabar jis yra užsiėmęs didžiąją sveikatos priežiūros sistemos transformaciją, nepaisant to, jog daug savivaldybių tam prieštaravo ir tikrai nėra numatyta lėšų tai visai transformacijai ir panašiems dalykams. Antras dalykas. Ponas Kuodis, susisiekimo ministras, kuris net skyrus lėšas nesugebėjo tų lėšų išleisti, įsisavinti ir investuoti į šalies kelių infrastruktūrą. Taip pat jo politinis autoritetas ar svoris yra tiek menkas, kad šiandien, kai mes matome kelių mokesčio surinkimą ir akcizą surinkimą, kuris yra 1,2 milijardo, ir nuo viso šitos sumos, kuris turėtų būti tikslinis mokestis ir turėtų grįžti į kelius infrastruktūrą, vos 500 milijonų grįžta. Vadinasi, na, tos lėšos yra perskirstomos kitoms reikmėms, nepaisant to, ko nori ministras, o jisai tikrai norėtų daugiau lėšų gauti. Na, mūsų ministrė Armonaitė taip pat yra pasirinkusi įvairias, sakykime, šalies ekonomikos plėtros ir vystymosi strateginės kryptis, kurios rezultatų neduoda, tuo tarpu tradicinė apdirbamoji pramonė, kuri yra eksporto variklis, šiandien skundžiasi besitraukiančiom, mažėjančių konkurencingumų, besitraukiančiom eksporto rinkomis ir panašiai ir panašiai. Tai štai čia tų ministrų mes tikrai turime ne vieną, ne du, aš jau nekalbu apie pono Kreivį, kurį išgelbėjo skambutis, kaip sakoma, tai yra ta interpeliacija, kuri, na, jį dabar saugo 6 mėnesius ir žemės ūkio ministras, kuris taip pat yra po interpeliacijos nesėkmingos, yra saugomos 6 mėnesius. Tai čia, žinokit, jau beveik pusė. Taip, aš skaičiau, jūs įvardėjote 5. Tai čia, žiūrėkit, jeigu mes panagrinėsime ir pasižiūrėsime dar išsamiau, tai tų priekaištų, aš nekalbu apie užsienio reikalų ministrą, aš manau, kad mes visi jau suvokiame ir suprantame, kad užsienio reikalų ministras, ponas Landsbergis, savo veiksmais yra sukėlęs mažų mažiausiai šalies reputacijos sumenkinimą tarptautiniuose formatuose ne kartą. Taip, jis yra labai drasus, taip, jis yra labai, kaip įsivaizduojame, pažangus, bet aš kalbu ir apie santykius su Kinija, aš kalbu apie Kaliningrado tranzitą, kai mūsų strateginiai partneriai transatlantiniai turėjo mus nuraminti ir pasakyti, kad žiūrėkit, neskaluokit situacijos. Taip, kad tų ministrų jau turime pusę. Ir pagal tas nusistovėjusias tradicijas, jeigu jau mes matome, kad pusė ministrų galimai netlieka tinkamai savo pareigų, galima svarstyti apie nepasitikėjimą visai vyriausybei. Bet tai jūs esate prieš. Bet aš esu dėl dviejų priežasčių skeptiškas šiuo periodu, todėl kad pirmas dalykas yra biudžetas. Biudžetas yra kritiškai svarbus absoliučiai visiems. Turime padaryti viską, kad jis būtų geresnis ir iš opozicijos taip pat. Tai čia yra vienas dalykas. Antras dalykas, kaip ir minėjau, interpeliacijos individualios yra geresnės tuom, kad kai tu gauna daugiau dėmesio opozicija. Tame tarpe irgi, aš pripažįstu, tame tarpe, nes na, tada šaudai į klausimais atsakymais ir ministras turi apsiginti. O dabar, kai yra atsakomybė solidari, na, tai visi atsistos už Šimonytės pečių, atsiprašau, kad taip sakau, na ir bus. O kuris bus ministras dabar, ar jūsų akimis artimiausias, gali būti pakviestas interpeliacijai? Mes tokio, kaip sakyt, plano, kad kiekvieną ministrą kas savaitę kviesti. Na, jūs įvardėjot ministrus, kurie jums atrodo netinkamai dirbantis, tai yra keletas ministrų. Skamologiškai. Tai yra pirmas dalykas Simonas Gentvilas. Tai yra laukiama teisėsaugos institucijų. Jis nepaminėtas, nors nu, aš kaip ir minėjau, tai jų tų ministrų ir priekaištų jiems yra ganėtinai daug. Bet kalbant apie Simoną Gentvilą, jo situacija yra ypatinga tuo, kad laukiama yra teisėsaugos institucijų na, išvadų, tiek generalinės prokuratūros dėl viešo intereso, tiek STT išvadų dėl įvairių priimtų įsakymų. Tai kai bus šita informacija, bus galima priimti sprendimą dėl interpeliacijos. Ir kaip ir minėjau, po to, kai mes matysime biudžeto projektą ir bus priimtas sprendimas dėl biudžeto, dėl ministrės Armonaitės taip pat bus apsispręsta, ar tos priemonės, kurios yra pasiūlytos, yra adekvačios, paveikios ir ar padės energetinę krizę įveikti mūsų pramonės varikliui. Kalbant apie biudžeto projektą, tai iš esmės vyriausybė
Iš dalies atsižvelgus iš tikrųjų į daugelio opozicijos pasiūlymų, po to pasirodė, kad tarsi nebeliko priekaištų. Na, pagrindinis priekaištas iš opozicijos buvo, kad per daug skolinamasi, neva. Tai ar opozicija tiek patenkinta biudžeto projektu, ar nebeturi fantazijos? Na, pasiūlymai biudžetui pagal biudžeto rengimo taisyklės yra teikiami iki lapkričio 4. Na taip, aš kalbu apie pirminę reakciją gavus projektą. Na, mes matėme. Na, pirminės reakcijos buvo penktadienį, kai mes gavome projektą ir juos turėjome galimybę juos susipažinti. Bet kalbant apie kritiką ir priekaištus, na, aš galiu šiandien įgarsinti socdemų dalį. Nes kiti kolegos taip pat ruošia savo tam tikrus pasiūlymus. Tai pirmiausia, mes kalbame ne tik apie skolinimąsi, taip, tai yra visų mūsų mokesčių mokėtojų pinigai išleidžiami į priekį, ateities kaina, bet esminis dalykas tai yra, kaip jie bus panaudojami. Na, gerai, mes turime įveikti energetinę krizę, bet ne visi vienodai nuo jos kenčiame, todėl turėtų būti taikoma diferencijuota tvarka, kaip kai kuriuose kitose šalyse. Pavyzdžiui, parama verslui yra taikoma pagal tai, kiek tavo savikainos ar kaštų struktūroje paslaugų ar prekių gamybos sudaro energetika. Jeigu tai yra ženklu, tvarkoj, tu esi toj kategorijai, kuri nukentėjo, gausi paramą. Jeigu ne, nu, kodėl tu tai jūs duoti ne visiems duoti verslams. Mes norim diferencijuoti. Jeigu yra numatyta 470 milijonų, tai yra rimta suma. Mes siūlome 250 milijonų skirti pajamų didinimui. Tai yra NPD sulyginti su MMA. Tai yra turim ir finansavimo šaltinį, ir sprendimą. Tai leistų padidinti prie dabar planuojamų beveik 80 eurų minimalią algą uždirbantiems žmonėms. Dar 80. Na, tai šeimos ūkio jau yra ženkli parama. Lygiai taip pat tos paramos, kurios numatomos šeimų ūkiams. Na, yra šeimų, kurios į sąskaitas nežiūri, nesvarbu, kad jos didėja. Jų pajamos tokios, kad jiems tai yra, na, tiesiog automatinis apmokėjimas. Tai kodėl mes turime kompensuoti jiems elektros kilovatvalandę, jeigu jie ją sunaudoja baseino šildymui savo asmeninio. Na, tai čia ta diferenciacija galima buvo techniniam priemonėm padaryti, bet buvo praleistas laikas vasarą. Na, ir dabar jau tam, kad nestabdyt proceso, vyriausybė pasirinko, na, tokią horizontalią universalią paramos sistemą, kuri kainuoja labai brangiai, bet labai paprasta administruoti. Tai tokių, sakykime, priekaištų dėl trijų struktūrinių reformų finansavimo, sveikatos priežiūros sistemos pertvarkos, kur ambulatorinės grandies paslaugos turi plėstis, kai centralizuojamos ligoninės, juk nėra finansavimo. Viešo administravimo reforma dėl atlyginimų kelimo. Yra numatytas tik tai nedidelis bazinio dydžio kelimas, tai vos kompensuoja infliaciją. Tai čia tokių priekaištų yra daug. Jūs užsiminėte apie biudžeto ir finansų komiteto pirmininką Mykolą Majauską, kad jis pritarė jūsų pasiūlymui dėl NPD sulyginimo su MMA. Jis taip pat prieštarauja vyriausybės siūlymui dėl PVM lengvatos restoranams ir yra netgi svarstamas priežiūros komitete. Ką jūs apie tai galvojate ir ar palaikote Mykolą Majauską? Nu, tai jeigu jau į konservatorių išmestai priimsim į opoziciją, ką darysi toks gyvenimas, bet... Jūs matytumėt Mykolą Majauską socialdemokratų? Tai, kaip sakyt, ant perauklėjimo galim priimti, žiūrėsim, kas iš jo gausis, koks kairysis, bet pastaruoju metu, taip kaip jis, sakykime, teikia kokius pasiūlymus ir kaip socialiai orientuotas stengiasi formuoti biudžetą, nu, tai aš vilties neprarandu, kodėlgi ne, bet kodėl taip elgiasi kolegos konservatoriai, aš tikrai nesuprantu, nes pats biudžeto formavimo, na, tas procesas ar principas, jis visada vienodas. Visi ateina su savo pageidavimu koncertu, duoda daugybę pasiūlymų, priregistruoja. Na ir po pirmo svarstymo vyriausybė paėmusi atgal tą savo biudžeto projektą, jį, na, paskaito, pasižiūri ir atitinkamai kažkiek koreguoja, bet paskui viską. Tai konservatoriai, pasakykime žiūrovams, konservatoriai uždraudė savo partijos nariams teikti ne su biudžetu nesuderintus pasiūlymus. Ir Agnė Širinskienė opozicijos atstovė pasisiūlė savo paslaugas konservatoriams. O ar jūs nesate sulaukę konservatorių pasiūlymo padėti, tarkim, na, savo vardu įregistruoti kažkokį pasiūlymą? Tiesą pasakius, mes bendru sutarimu, štai visai neseniai komitete tiek pozicija, tiek opozicija pateikėm pasiūlymus biudžetu ir priėmėm sprendimą dėl 157 milijonų, kurie papildomai turėtų būti skirti kelių infrastruktūrai. Nes manome, kad tai ekonomikos komitetas. Nežinau, kas už tai kam bus, tiesą pasakius, dar pamatysim ateityje. Visi konservatoriai komiteto bendrus tarimų pritarė, ne? Visi pritarė ir liberalai pritarė ir konservatoriai pritarė, tai aš nežinau, gal kažkokios drausmės komisijos juos ten paskui svarstys už tai, bet visi mato, kad situacija yra prasta su keliais. Tai ką dabar daryti? Ar paklusti labai keistam, beje, pasakysiu, labai keistam partijos sprendimui, anksčiau to nebūdavo. Turiu galvoje, tave gali pareigoti balsuoti kažkaip arba netrukdyti priimti sprendimą, bet net uždrausti, pateikti siūlymą ar taip apriboti tavo kaip Seimo nario konstitucinę teisę. Na, taip, čia jau tokia yra nauja praktika ir tai rodo, nu, kad įtampa tikrai yra didelė vyriausybei. Na, to pasitikėjimo tarp koalicijos partnerių yra mažoka, nes štai pateiktas liberalų pasiūlymas dėl
PVM lengvatos viešojo maitinimo įstaigoms, jisai Seime sulaukė palaikymo pozicijos ir opozicijos ir, na, išmušė papildomą skylę biudžete beveik dar papildomų 50 milijonų. Na, tai todėl matyti ėmėsi tokių drakoniškų disciplinavimo priemonių ir valdančiųjų Seimo narius įpareigo neteikti siūlymų ir jų nepalaikyti. Tai jūs manote ir jaučiate, kad koalicija kliba? Na, tai mes matome iš to, kaip yra balsuojama. Kaip yra balsuojama. Taip, jūs tiesą sakant, pats balsuojate labiau kartais su pozicija negu... Jeigu yra tvarkingi ir racionalūs sprendimai, aš... Neformalus narys esate galbūt koalicijos. Aš nekompleksuoju, aš nekiek nekompleksuoju, jeigu net ir konservatoriai kartą... O jūsų partija nekompleksuoja dėl to? Ne, tikrai nekompleksuoja ir rankų nesukiu, ar nesako, su, už ką balsavot, koks yra siūlymas. Sakau, net ir sugedęs laikrodis du kartus parodo, teisingą laikrodį parodo, tai ir konservatoriai kartais gero kai ką pasiūlo, ir čia mes neturim tokių asmeniškumų, bet kalbant apie valdančiuosius, taip, nu, mesgi matom pagal balsavimus, ar mes kažką teikiam, ar jie pateikė su opozicijos pasiūlymu, mažosios liberalų ypatingai partijos, na, jie mėgina išnaudoti, na, tą susiklostę situaciją, ir tikrai tos tokios geležinės vienybės ar monolito tikrai nėra. Aš girdžiu kitos priekaištus vieni kitiems liberalų konservatoriams, konservatorių liberalams. Taip, ir jūsų partija dabar yra reitingų viršūnėje. Kai kas sako, apžvalgininkai taip sako, kad, na, nieko jūs labai čia nenuveikėte opozicijoje ir nelabai nusipelnėte, bet tiesiog susiklostė tokia konjunktūra. Ir kitas populiarus tarp apžvalgininkų yra toksai manimas, kad jūs ir nelabai norite iš tikrųjų eiti į tą valdžią. Kaip yra? čia tas noras eiti į valdžią ar nenoras, čia yra absoliučiai neaktualus klausimas. Žmonės balsuodami išdalina mandatus, dabar sako, jūs bet žmonės norite? Turi matyti akise ugnelę, norą kažką keisti, daryti, vadovauti šaliai, tarkime, arba kažkas reformas, na, opozicija sutikime. Žiūrėkit, aš dabar pasakysiu labai rimtai, va tos ugnelės arba tos isterijos šiandien valstybė reikia mažiau. Tai kai žmonės žiūri į socdemus, na, tai jie mato normalią, tvirtą, tradicinę, subalansuotą partiją, kur tai niekas nesiblaško, nesisklaido, nestresuoja, o teikia tam tikrus siūlymus. Mes esame užregistravę ne vieną dešimt įvairių pasiūlymų. Taip, ne visi jie sulaukė, na, nacionalinės žiniasklaidos palaikymo ar kažkokio tai dėmesio. Bet žmonės, kurie žiūri, sakykime, tas transliacijas arba socialiniuose tinkluose, tai daugybė žmonių parašo, gerai, kad pasiūlėt, nu, nepraėjo, tai nepraėjo. Kitą kartą dėkit į stalčių, turėsite visą paketą kažkokių pasiūlymų, reformų, ateis laikas, naujai perdalins tuos mandatus žmonės, na, va tada paimsit ir realizuosit. Taip kad aš tikrai neklausiu, kodėl ir už ką žmonės myli, jeigu myli, vadinasi, nusipelnėm. Bet net neturi šešėlinės vyriausybės, kodėl? Šešėlinių vyriausybių klausimas arba jos reikšmė yra stipriai perdėta. Štai mes matom, kolegos valstiečiai suformavo pompastiškai kažkokią tai šešėlinę vyriausybę. Dalis išėjo su Skverneliu, dalis apskritai iškrito, atsisakė daryti. Vyriausybė gali net ir šešėlinė veikti, jeigu yra tam tikra parlamentinė kultūra. Na, pavyzdžiui, kaip Skandinavijoje. Tai yra net su opozicija ministerijos ar sakykime, kanceliarijos bendradarbiavo teikdamos informaciją, prielaidas, na, sakykime, kažkokią tai medžiagą ar panašiai. Tai tokiu atveju šešėlinė vyriausybė, opozicija parengė alternatyvų biudžetą. Štai Švedijos atveju yra svarstomi du. Vienas vyriausybės, vienas alternatyvus biudžetas. Pas mus tokios kultūros nėra. Kaip ir minėjau, mes apie biudžetą sužinojome tada, biudžeto projektą, kai jis buvo paskelbtas. Na, tai irgi yra nauja kultūra. Anksčiau būdavo ten tas rengimo procese šiek tiek susigaudydavo į tos informacijos. Dabar ateini, štai tau prezentacija ir pradėk, kaip sakėte, komentuoti apie biudžetą iš PowerPoint prezentacijų. Na, tai čia nėra normalu. O kaip, tai jūs sakot, nėra normalu. O kodėl tai vyksta jūsų akimis tame? Todėl, kad yra tam tikras neužtikrintumas, nepasitikėjimas savimi, tam tikra įtampa vyriausybėje, kurią, na, aš matau, kad sunkiai ministrai ir ministrė pirmininkė atlaiko. Aš suprantu situacijos rimtumą, suprantu krizės, kurios plaukia vieną po kitos, bet lygiai taip pat sugebėti turėti emocinio tvirtumo, nepasiduoti įvairioms smulkioms provokacijoms ir užtikrinti, jog demokratinės teisės turėtų visas parlamentas, tiek pozicija, tiek opozicija, reikėtų. Galų gale tai buvo žadėta. Tai buvo žadėta, aš puikiai prisimenu, kaip bus kita politinė kultūra. Tai tos kitos politinės kultūros aš dabar nematau. Aišku, ačiū Jums. Kalbėjome su socialdemokratų frakcijos Seime seniūnu Gintautu Palucku, opozicijoje dirbantis politikas. Dėkoju žiūrėjusiems. Tiems, kurie nespėjote pamatyti visos laidos, ją galite rasti naujienų portale Delfi arba mūsų puslapiuose Facebook ir YouTube. Ačiū Jums, visą geriausią. Nuo
nuotolinę asmeninių finansų konferenciją Mano investicija. Lapkričio 15, 16, 17 dienomis. Nemokamai portale Delfi. Pagrindinis partneris Swedbank.